Afrikoje pastaruoju metu vis labiau ekonomiškai įsiturtina Kinija ir iš dalies Rusija, kurios bando išstumti tradicinės kolonijinės galias. Taigi Europa gali prarasti ne tik gamtinių ir kitų išteklių kontrolę, bet ir prarasti įtaką procesams vykstantiems šiose valstybėse, jei iš juos darinius taip galima pavadinti. Malis vėl pritraukė pasaulio žiniasklaidos dėmesį po to, kai 38 metų specialiųjų operacijų pajėgų pulkininkas Asimi Goita įvykdė antrąjį iš eilės karinį perversmą per 9 mėnesius. Galima sakyti, kad šis unikalus žmogus sugebėjo nuversti 2 prezidentus iš eilės. Pažymėtina, kad pastarąjį prezidentą jis nuvertė dėl to, kad šis neva nevykdė po ankstesnio pučo pasiektų susitarimų.